Greitį pietus. Gerą dieną visiems, čia žinių radijas atrėlaida Greitį pietus. Ir prie mikrofono Algis Romanavskas ir šiandien aš pasikviečiau savo svečią, tai yra legendinis krepšininkas Sergejus Jovaišas. Sveiki, Sergeju. Labą dieną. Man labai didelė garbė, kad Jūs atėjote čia. Ir man ne mažesnė. Kiek Jūs kartu girdėjote savo adresų sakant legendinis krepšininkas, ar dar neatsibodo? Na, dar jubilėjimo milijono kartų nėra, bet kartais tai malonu ir girsti. Bet skaitliukas stovi, ne? Skaitliukas po truputėlį sukasi. Gerai, Sergejus Jovušė gimė 54 metais, gruodžio 17 dieną, anykščiosi. Jūs šaulys. Šaulys. Piktas žmogus, ne? Kai, kai reikia. Nes aš toks pats vykėjau. Kai reikia. Be abejo, kai reikia. Bet ne, neilgalaikis procesas. Gerai. Skorpionai piktesni būna. Krepšininkas Lietuvos yra nykščių rajono politinis ir visuomenės veikėjas. Kad jūs krepšininkas, tai čia visi žino. Bet kad politinis žino nedaug kas. Jūs esate tiek politikas, kad net esat Seimo narys. Na, pavyko. Mhm. Sugalvojau, patiko ir pavyko. Tai jis buvo ir anikščių rajono, o buvo savivaldoje kažkas tokio. Aš nuo to pradėjau, čia buvo pirmie žingsniai ir nuo to laiko susidomėjau. Ir rimčiau susidomėjau. Gerai, pradėkim nuo to, kodėl jūsų vardas yra romėniškas, etruskų kilmės. A, mano mama na, yra iš, iš rinktųjų starovėrų. Mhm. Žodžiu, man toksai palikimas lyko, na gal aš norėčiau būti Antanas ar ką, bet tiesiog mane tai pakrykšti, aš toksai ir esu dabar. Tai, tai ja. starovyrai kaip tik ir buvo palėję nykščius, iš šiaurės ryteilio, tai būtent, buvo daugiausia. būtent daugiausiai. Mano mama būtent ten mhm. atkeliavo, jos, jos seneliai ten atkeliavo, į ten gimė. O 17 amžiai gal pradžioje? Ne, ne, ar... ne čia 20 amžiai pradžioje. Aišku, senelė, tiek nesakėme. <laughs> Tai, ai, atkeliavo būtent senelė, buvo pirmoji, kuri. Na, taip ir atkeliavo. Kaip, kaip lietuviai kažkada įsibirą, taip šitie atkeliavo į laikytės Rusijos imperijos pakraščius. Taip, taip, taip. taip. Taurimas valys iš Facebook'o įdomaujasi, kuris olimpinis medalis mėlesnis aukso siūlė 88 metais, kuriame jūs nedalyvavote, ar bronza 90 metais Barcelonoje. Tai kuris jums net nedalyvaujant, Seule? Na, negražbiliausiu, bet pasakysiu, kad Seulo medalis yra man taip pat kaip lietuviai brangus, nes ten dalyvavo keturi mūsų taip. atstovai. Homečius, Marčiulionis, Sabonis ir... Ir Kurtinaitis, taip. Man neteko dalyvauti praktiškai po tos olimpiados, tuometinis Sovietų Sąjungos treaderis ir apgailestavo dėl kai kurių žmonių ir mane paminėjo tuo pačiu, kad mes nesulaukiam tos na, olimpinės jau viršūdės. Vat, uh, grinai dėl turbūt amžiaus. Jau atėjo uh, jauna karta, uh, aukštesni, galingesni vyrai ir tiesiog man pritrūko ten metų kitų. Mhm. Na, o vis tik dar uh, užteko parako uh, sudalyvauti uh, Olimpiadoje Barcelonoje. Ten tas bronzas medalis yra pats, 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 pats myliausias, brangiausias ir Ir visoks kiausias. Aš pasižiūrėjau jūsų sąrašą laimėjimų, tai ten 80 metais jūs jau esat laimėję aukso medalį, tai buvo pasaulio šampionatas. Ne, pasaulio buvo 82 metais. Pasaulio, paskui Europą mhm. porą kartų jau ten yra ir, ir, ir mūsų, mano, mano, reiškia, draugai iš Kauno dalyvavo, buvo žymiai smagiau. Žodžiu, yra ką prisiminti. O tai kaip jums pateko į krepšinį? O kieme mėtėte, ar atvažiavo kokia nors dėdė iš centro ir pasakė, aukštas važiuoja su mumis? Tiesiog eilinis atvejas, kaip ir dabar šiais laikais vyksta, tiesiog renka į sporto mokyklą grupės. Aha. Na ir mane fizinė laimo mokytoja pasiūlė į anikščių. Aha sporto mokykla. Aš Bet, ten pradėjau. Jūs jau buvote internate? Ne, jūs ten ne, gyvenote, ne? Ne, ten paprastas sporto mokykla. Ir mano pirmasis treneris, aš prisimenu puikiai savo treniruotę, Povilas Kugys, kaip jis mane tai trys žingsnį išmokė. Vat, ir, ir, ir nuo to prasidėjo su tam tikrom pertraukom, nes, na, buvau smalsus, žingiai įdus visokiem dalykam, ir piešimą, ir visokie dramas breliai, ir foto. Ir... Pošokau tau, nes šokau, bet buvau <laughs> išvarytas dėl ūkio. Labai, labai mandagiai, man nerado tiesiog partnerės. O iš choro pat išėjau, nes man kažkaip tai po šešių pamokų dar reikėdavo stoti dainuoti. Tai aš... Aš tiesiog pasinaudodavau, kad priekį stovėjo klasiokė su ilgom kaso, aš už jų timtilėjau ir tai buvo ženklas dirigentui atmesti mane iš choro. Aišku. Choras yra ta vieta, kur berniukai dažnai alpsta, kaip ir gerbės ir gybos kopa, kai stovisi ten pasisęs, mažai patenka kraujo į galvą ir vyrai krenta kaip, kaip lapa, jums nebuvo taip, ne? Pasitaikydavo, pas tai... man asmeniškai aš tokio neprisimenu, bet buvo tikrai nuobodu. Po šešių pamokų, dar tenai valandą pusantros, tas pačias dainas apie, na, žinot, apie ką tada duodavo. <tis> taip, tai tikrai nesnakmai bičiap, tai va. Torimas <tis> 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 vadys dar įdomiausias, koks būtų jūsų svajonių penketukas? Penketukas, su kuo labiausiai visų laikų krepšininkais norėtumėt kartu sužaisti, gal treniruoti juos, jeigu penketukas, jeigu be jūsų? Na, aš aišku, kreipčiau dėmesį į savo na, amžiaus laikmetį, tą savo jaunystės metus. Na tai tėv už sabonis, tai jo numeris vienas tikrai būtų. Mhm. Ne, nesakysiu dėl ko, nes jau yra apie jį daug kas pasakęs gerų žodžių. Rimas Kurdinatis be abejo, mes tada buvome neatskiriami draugai ir um, jis buvo labai patikimas žmogus ištelė. Čia buvo tie vyrai, kurie, kurie iš tikrųjų žinojo, kad uh, nugalėti tai yra pasiekimas, o ne kažkoks tai... Pasiekimas yra kontraktas. Dabar be šitų dviejų. Aš turėjau tokį, nusižiūrėjęs Larry Bird iš, iš Boston Celtics. Taip, suminam. Teko prieš jį ir žaisti, mm -hmm. bet man jis pasirodė irgi toks universalus ir toksai, na, neskubus perdavimams. Aš manau, kad jisai aštelė būtų prie mūsų labai tikęs. Na, nu, leiskit vieną užsienietį, kaip sakė. Tai aišku, kaip. Jo, iš, iš lietuvių, kaip nekeista. Labai būtų įdomu pažaisti ir su Jonu Kazlausku. Jis Aha. buvo taip pat labai patikimas žmogus Vilnius statybą. Nesvarbu, kad Vilnius Kaunas čia buvo mhm. nuo senų laikų ir dabar ta prieš, prieš tą tikrąją konkurenciją išlikusi, kartais ir nesveika būna, bet Jonas kaip krepšininkas aš jį tikrai labai pripažįstu. Ir e, Karnyšovas labai, labai man imponavo. Na, Be abejo, reikėtų paminėti Šarūną Maršilionį, bet jis, jam nereikėjo praktiškai komandos, jis kartais susitvarkydavo ar vienas. Taip kad krepšinis, kadangi komandinis žaidimas, tai aš tada pasirinkau būtent to, tokius, su kuriais jaučiau bendrą, bendrą kontaktą. Bet jūs niekad nesijūtėt Kauno Žalgriečių, ar, ar tas atėjo jausmas pato? Aš turiu minyti dėl to, kad jūs gimėte Nykščiui. Na, čia buvo svajonė, kuri galvojau, kad jinai yra nereali, bet a, baigiant tą Nykščių sporto mokyklą, a, mūsų komanda labai sėkmingai pasirodė Lietuvoje. Mes užėmėm trečią vietą po Kauno Žalgerio, Kauno pirmos komandos ir aplenkė Vilniečius, a, Nykščiai iškovojo bronzą. Tai čia po, po Barcelonos, aš skaitau, lygiai greičiai toks pat brangus, bangus iškovojimas. Ir iš karto po to kvietimas į Žalgirį. Aš net apsau, iš tikrųjų, atėjo trelinis, atėjo žiūrovai, pasi... žaidėjai pasižiūrėti, kaip mes uh, tam mokslėvių finale žaidėme. Na ir nuo to viskas prasidėjo, aišku. <coughs> Kvietė mane ir į Vilnių, bet uh, pirmas kvietimas na, į Kauno Žalgirį. Ir suprantama, kad ten at, atsisakyti, na. <coughs> būtų labai keista. <coughs> būtų keista, kvaila. Ir uh, tai buvo pusfilmas, kuriuo, nu, neįmanoma tiesiog. Aišku, tą, ką aš mačiau per televizorių, savo tuos, na, kaip pasakyti, numilėtinius, aš sėkiu jų žaidimą ir žavėjausi. Visų pavardžių neišvardinsiu, ten yra Madėsas Paulauskas ir, ir daug, Stepas daug, butudas. daug. Sepas Būtūtūtas po to buvo mūsų trenerių. Tai aš jo žaidžiančio tarpytko nemačiau mm -hmm. ir labai gaila. Negaliu palyginti. Tai, žodžiu, tas, va, ta euforija paskui perėjo normalų, natūralų jausmą, tiesiog tapo komandos dalimi ir, ir žingsnis po žingsnio, metai po metų. Teko na, su draugais perimti tą estafetę Žalgėrio pergalių kelyje, ar taip pavadinkime. Ar mes atsistojame į tą pergalių kelią, ypač kai Sabonis atsirado? Mes uh -huh. puikiai atsimenam tuos laikus, tai buvo auksinio Žalgėrio laikai. Man įdomu, Sergeju, tada tai buvo aštuntinio viduryje. Tada buvo jau Gorbačiovščina prasidėjus ir buvo kažkas tai likti laisvėjimo, kažkokie tai vėjai. Bet man tada Paugliui atrodė labai keista superfinalai su CSK. Ir į Maskvą, ne tai kad ten Kaune, bet Maskvoje būdavo mūsų Sirgalio atvažiuodavo ten Tuntas, Dvizija ir, ir skanduodavo net nežalgiris, o Lietuva kartais skanduodavo tribūnose kas buvo absoliučiai neįtikėtina, jaunimas dabar nesupras, kodėl tai buvo neįtikėtina, bet tada tai buvo vos nekalantos lygio iššokimas, tiesa. Koks jausmas buvo tada jums? Maskvoje. Širpoliukai. Imtai, ne? Ne vieną kartą tu širpuliukus susijusius su žalgiriu, lietuvos vardu arba trispalve mhm. teko pajusti. Tai aš gal trumpai perbėgsiu gerus tos, tos malonis istorijos atvejus. Mes tai padarysim po neilgos reklamės per tu kelius jau. Greitai pietus. Mes tęsim laidą su mano svečiu ir gėjom į jo laišą ir mes prisiminėm tuos laikus, kai, kai kaip jis pats sako, širpuliukai bėgiojo. Ir tai buvo susijęs, sakė, ir spalvę, mes prisiminėm Maskvoje skandavimą į Lietuvos vardą. Prateskit. Tai e, niekur ir kitur ir niekada negalėtum išgirsti skandavimo Lietuvoje kaip Kaunas Portugalė, nes tai atrodytų tarsi legalu. Taip. Prieš pusės reikėdavo. Niekas nieko negaliu pasakyti. Niekas nieko, čia buvo natūralu tarsi, buvo sergama už, už, už kepšinį, už sportą, už mus. Va, toliau Maskvoje, kas įdomu, ten, kad užpildyti tribunas, Maskvos Saska atvarydavo karėjus. <tis> <laughs> Bet lietuvi atvažiavę, e, sumokėdavo tiem kareiviam po menką pinigėlį, e, kareiviai su menku pinigėliu laimingai ten kažkur užkampa kažką truputėlį, važinasi, <laughs> o tribūnos jau teisingos. <laughs> ir, ir ten žargiris ir lietuvių pačioj Maskvoje. Nu, smagu, a, dabar dėl trispalvės. Tai, Mums teko laimėti tarp kontinentinę taurę. Džonsų tokia vadinasi, tai klubinių mėgėjų komandų pasaulio taurė. Tai buvo Pietų Amerikoje, taip. Taip, Pietų Amerikoje, taip. Ir ten. Aš atsimenu labai gerai, kai komičius ekrane. Ačiū, žiūriu, taurė. Taip, aš atsimenu iki šiol, tęskite. Taip. Tai na, tribūnose a, buvo nemaža grupė mūsų akiečių. Taip. Ir jie majavo vėliavomis. Va, buvo labai keistas jausmas. Ačiū. Kuri metai buvau? 86. 86 tai pas mus rodė paskui vaizdo įrašą Lietuvoje. Išsireikalavo, bet taip. vaizdo įrašas buvo juodai baltas. Tai, kad nesimatytų tų spalvų. O taip. mums, įsivaizduot, kaip buvo įdomu nu, tokio atmosferai. Mesgi jautiam, žinom, kas tai yra. Aišku, bendravom prieš rungtynės ir porungtynės su tautiečiais. Kalbėm apie viską. Atvirai, gražiai, bet ką tribūnuose mus šitai palaikytų ir dar su šitokia simbolika, tai buvo kažkas neįtikėtino. Bet jau, kaip mes ir kalbam, buvo šiokie tokie laisvėjimo metai ir, ir mes, aišku, neprisimam visų savo nuopelnų, kad mes čia apirtėm tą Sovietų sąjungą, bet kad kažkaip moraliai, psichologiškai truputėlį palengvina. Tai žmonės taip kalba. Sunku pagalvoti, kas būtų, jeigu nebūtų Kauno Žalgarių to auksinio. Būtų labai, kaip neįmanoma įsivaizduoti, kad jo nebūtų. Na, bent jau tais laikais, kai mes būdam gal, nebūdavo ką veikti daugiau, miestai tušti. Ja. Gerai, tada tais laikais, kai prasidėjo laisvėjimas, kai jūs važinėjot su čempionatais pasaulio ir olimpiniais. Ar jūs atsimėt kokius nors žmonės neįsimenančiais vaidais, kurie sekėdavo paskui jūs? Visada. Visą laiką. Visą laiką. Ypač, na, aš gal kokius šeši, septynis, nežinau, kartu buvau. Aš jau visą laiką, aš jaunam klausytui paaiškinsiu, ką aš turiu menyti. Prie, prie, prie užsienį išvažiuojančių grupį pristatydavo kagabistų, kad nepabėgtų Sovietų Sąjungos piliečiai į užsienį. <laughs> tai būdavo tokie. <laughs> Reikia šiais laikais paaiškinti. Taip, tai būdavo toks ir mumis įpristatydavo, na, na, vienu atveju, kaip koks nors ten. Uh, skautas, uh, žodžiu, kitą kartą, kai jis kažkoks tai techninis treneris, tai jis ten... Kaž... Bet iškart perkazodavo, kas jis toks? Mums pristatydavo. A, b... Sako, jūs nekreipkite dėmesio A. ir apie nieko nekalbėkite, kas čia toks yra. Tiesiog mums pasakydavo, kas jis toks yra. Na tai va būtent... Trener... Tai oficialiai priežasys būdavo, kad kažkoks tai techninis, kažkoks tai skautas ir panašiai. Ir jis ten pasimdavo baltą popierius lapą, nieko nenusimanydamas, baiž... paaišydavo kryžikus rutuliukus per rungtinės, liktai ten kažkokie tai techninės duomenys. Pat ir du įkadrą dar, ne? Žinoma, o, oh, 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 tai aš jau nemačiau daug. Aš prisimenu vieną atvejį, <laughs> blogiausia buvo tam, kuris neblogai mokėjo angliškai, tam kokiam veikėjui, kaip, kaip čia mes, ta darbotvėjui. Tai jis ten šoko ant teisėjų, angliškai sakydamas ten kažkokius tai žodžius. A, priimančios organizacijos vadovas amerikietis pasakė taip, tu kaip abystė, jeigu tas liūš šokinėsi į pirmą lėktuvą ar namo, tai tas daugiau, daugiau niekada nuo solų nepakyla. Nu, tokie laikai buvo. O nu, kokio pabudžio jūsų šokimas buvo? Patriotinis ar techninis? Nu, tai jam pasirodė, kad amerikiečių teisėjai skriaudžia tarybinius sportininkus. Aha. Žodžiu, jūs turėsite įkišti. Žiūrėk, sportinis galbūt daugiau. Ar ir tas sportinis? Čia sportinis, tikrai. Dėl, dėl tų tokių politinių ir abuja visiškai jokingą atvirgį. E, kitą dieną parungtinė atsiminu, tenka išvažiuoti iš viešbučio link Rostą ir e, motelėje gyvenam, e, prie kiekvienų durų padėta po Bibliją. <grafis> <grafis> tai <grafis> tas vaikinas pats surinko visas Biblijas, kad mes nevežtume. <grafis> Sudegėme <mūną>. galvą. <grafis> ir kažkur tai nusinešė, jam buvo labai sunku, nes Bibliją ten svėrė po, po 3 kg svina, o kiekvienam, žinot, prie durų padėta. Aha. Tai nu, tikrai būdavo įdomiausių sakios, uh, atsitikimų ir, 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 ir New York'e, pamenu, iš šiam dviese pasivaišyti, nors drauzdavo reikdavo nemažiau kaip trys. A, mhm. uh, mes dviese iš šiam, tai mus sekė pasirodė. Nuėjom kokį dešimtis kvartalų ir paskui apsisukę susidūrėm ką tomis. Jam buvo. buvo labai nepatogu, <laughs> ten, bet uh, pats, pats vaizdas, nu, aš atsimenu tos... Tokius dalykėlius. Bet žiūrėk, jūs buvote vis tiek žvaigždės. Kaip ten bebūtų, nepaisant ten formalaus priklausimo pilietybinio dalykoje, ten KGB sekė, bet ar, ar, ar buvo apskritai kokiu nors susiginčimu? politinio klausimų tvarka. Ar jūs tiems, tiems kurie sėkiu, jūs galėtumėte žiūrėti drąsiai, kaip jis raspiautų daidą, kad ir metaprašyti? Žinot, jie turbūt yra taip parašti, kad m, nėra tokie nepriimtini, jeigu ypač dar nežinai, kas jie tokie. Jie A. tiesiog tokie geri artistai, nu, dabar pasižiūrėkime Putinas, nu atrodo, oi, prie, prie žaizdos tu jį dėg, bet, nu, kiek jis pridarė po pasaulį dabar. Va, tai tekdavo su jais, aišku, ir pasikalbėti. Atsimenu, prieš olimpinės varžybas užduodavo įvairių klausimų. Kuras olimpinės varžybos? Maskvos. 80-aisiais. Taip. Aš duodavau įvairiausių klausimų, o būtent ar būnant užsienyje, kas nors su jumis nebendravo, nekalbėjo apie olimpiadą, ar čia reikia bojkotuoti, nes tada vyko, vyko olimpiadas bojkotas mm -hmm. dėl politinių priežasčių. Na, nu, žodžiu, jie dirbo savo darbą, bet jie į, į, labai į, kažkaip tai asmenybės nesikyšo. Aš manau, jie stebėjo profesionaliai ir tiek. Mes, o mes nelabai kreipiam dėmesį. Tiesiog gyveno ar stovykloje. Vaizduodavo sportininką, kartu su mumis bėgdavo, darydavo mankštą, gal nu, čia mes jau turbūt per daug kalbėsim, daug laiko čia mes jau matydavome. Man tai, žinokit, žiauriai įdomu, iš techninės pusės. Žiūrėkit, tai buvo kadriniai, tai karininkai greičiausiai būtų. Ar jūs pastebėdavote jų veiduose, ką nors panašausi pagarbą jau kokiais 88 metais, o tai kai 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 pradėjo laisvėjimas, ar jie buvo absoliučiai kirviai? Kirviais jų pavadinti turbūt nelabai galima. Jie buvo tiesiog tokie, na, nu, abejingais, šiltais, profesionaliais veidais. Manau, kad na, jie daugiausiai stebėdavo, kas aplinkui ten be jokių jausmų, vis tik jiems turbūt reikėdavo ten ir kažkokias ataskaitas, na, ruošti taip, kad jie turėjo tą viską sužiūrėti, kas ten aplinkui darosi. Na, nu, aišku, mūsų susitikimų ten būdavo, su vienu, su kitu, nu, tai prieina ir klausia, na, nu, apie ką kalbėt? Na, nu, apie ką tu ten gali kalbėti, dievima. Ar tai... jūs atsakydavot jiems, ar, ar sakydavot, aš pavargęs nenoriu kalbėti, ar iš visai po Vilnių neturėtumėt? Aš tiek kažkiek skaitydavau tas. Na nu, kažką vis tiek reikėtų pasakyti. Nu, ten, pavyzdžiui, jeigu lietuvis paklausė, ką tu nori pamatyti šiandien vakare. Na nu, ir nainit ten į filmą, ar ten nainit į kokią kavinukę. Ir tuomenį vietos lietuvis, kuris... Nu, jo, sakykime, tai, tai be abejo automatiškai klausimas. Mūsų mūs pastebėdavo, nu, nepastebėdavo, neklausdavo. Bet tai čia buvo, na nu, sakau, mums tai jokinga. Kai žinai, kad tu nieko ten nedarai, bet vat, vis tiek per tavęs turi kažkas būti. O sąjungos rinkinės, kalbant jau apie kolegas, apie sportnikus, kuriais bendra, bendras prakaitas lietas ir jie, jie Oranžinio kamulio broliai, ar būdavo kokio nors susiginčiai mūsų su rūsų tautybės? kolegom. A, dabar jau daug laiko praėjo ir aš jau tai esu sakęs, sėki susiginčiu su vienu labai garsiu olimpiniu čempionu. M, jį, kažkaip jis pradėjo negerai apie lietuvą ašnekėti. Krep, Krepšininkas. Krepšininkas. Mes gyvename vienam kambarį ir aš... Iš kurio metai būčiau? Čia buvo dar prieš 80-us. Dar prieš 80-us. Tai jau, nu, kokie 78, spartom. gal 90 ten jo. Gerai. Ir tada, o kai plaidos pradžioje išnekėjom, kad, aišku, ar aš karštas, ar kažkas, karšt, tada užsiplėskiau ir pasakiau, ką sako, jūs davėt Lietuvai, tik tai dėktynė ir kiksmažodžius. Žodžiu, dar papiliau žybalo, tai jis nu, pradėjo šūkoti, sakome, mes jam kelius pastatėm, tiltus, ir sakome, mes patys būtumėm viską nusipirkę. Bet aš jau ėjau į, į temą, kad mes, na, nu, jeigu būtumėm atskirai nuo jūsų, visai nepražūtumėm. Tai e, iš jo išgirdau, kad sako, kad dar taip šnekėsi, važiuosi, lietu ar daugiau net važiuosi. Bet aš manomai, matomai užtaikiau ant tokio nors tiek e, padaraus žmogaus. Nes tarp mūsų kas gali žinoti, kokiu ten galėjo būti. Tai, tai jūs tai, pasisakėte dar to ką? Tai aš sakau, aš tik po to, kai suvokiau, ką pasakiau, jau praėjus keliems metams prisiminiau šitą pokalbį, nes, na, nu, žinot, e, e, ta žmogus buvo vyresnis krepšininkas, tikrai labai gerbiamas ir žinomas. E, Tai e, aš truputėlį tokį jaučiausi kartėlį, kad aš su jo taip nemandagiai išnekėjausi. Bet, bet, bet jūs buvote, jūs, buvot, jūs atstovėjote teisingą pusę. Jūs ką, kam čia karteliautis? Taip, e, dabar kai esu politikas, žinau, ką besakyčiau, aš visada teisus. Taip, taip. <laughs> Sergejus Jovas, mes pratęsime būtent interviu su juo, o dabar paklausykim žinių per žinių radio. Greitį pietus. Tęsime laidą po žinių per žinių radiją, mes kalbame su Sergejumi Jovaiša. Ir sakykit, ar, ar jau tais metais, kai pradėjo laisvėjimas, pasirasti jau trispalvę Argentinui matėt ir iškandavo Tūkstantinės minios Lietuva Maskvoje, ar tais laikais pasikeitė kaip nors kolegų krepšininkų požiūris į Lietuvą? Ar jūs pasikalbėtumėte apie tai? Jūs kalbate apie šios laikus? Ne, aš kalbu apie Gorbačiovo atsiradimas, kada jis atėjo į ofisą 84 ar 85 ir vėliau, iki pat subirėjimo. Supratau, tai ypač ryškiai pamačiau prieš Barceloną ir Barcelonos olimpinėse žaidynėse. Mhm. Juk mes žaidėme prieš buvusius savo bendražygius, tai Taip. jie tada sudarė NVS komandą, tokia. ten ukrainiečiai buvo, rusai. Ir Latvijas vienas buvo, m, ir Uzbekas vienas buvo. Aš pamačiau didelį pavydą iš jų. Pirmtai, ne? 92 metai. 92 metai. Mes jau žaidžiam po savo vėliavą, už save, o jie vis Na, aišku, patys neišku, susibūrėjo ir iš tikrųjų, nu, jie labai norėjo mūsų plošti, aišku, dėl, dėl bronzas mes juos įveikėme. Bet susitikimo metu vis tiek, nu kur tu dinksi nuo savo praeities, mes ja. vis tiek su jais šnekamės. Tai e, šitas toks apgailėstavimas, kad jie na, ir mes jau visai skirtingais keliais pasukom, jautėsi labai ryškiai. Ja. Gerai, o dabar perreikim prie visiškai netikėto dalyko jūsų karjeroje. Jūs suvaidinot striba filme, <laughs> Vytauto, Vytauto Lansbergio filme, kuris vadinasi, kai aš buvau partizanas. Kaip tai atsitiko? Tai buvo aštuntieji metai, prieš aštuoniais metais. Taip, nu, Vytotas Valansbergis, jis a, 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 apsigyvenęs Anikščiuose, toks kūrybinė asmenybė, labai įdomi. A, mes su jo nuseno pažįstami, anikščiuose kas, kas nepažįsta taip, taip, taip. Lansbergį. <laughs> <laughs> Puntukas ir Landsbergis. Taip, du dalykai, kuriuos galima ten laisvai pažinti. Tai tiesiog jisai vos ne eksperimento tvarka, jokio formos, mm -hmm. gal norėtum čia mes darom tokį tai filmuką. Man buvo įdomu, aš sakiau, kad esu su manais malsus ir tas išliko, manau, kad nuo vaikysis. Mm -hmm. Ir politika taip pat ateita per smalsumą. Tai gerai, sako, pabandom, buvo labai įdomu pasižiūrėti patį kūrybinį procesą. Ten dalyvavo aktoriai kaip Algymantas Masiulis, Amžinatris, Rūtas mm. Taliliūnai taip pat. Mačiau, kaip jie dirbo šalia... Tai pilno metro filmas. Ne, ne ten, ten maždaug valandos, gal su A. truputėliu, mažo biudžeto, bet mm. tema yra labai aktuali ir, ir tokia na, patriotinė, na, brangi kiekvienam lietuviu, manau. Vat, ir tiesiog jis surado man vietą ir galimybę pabūti aktoriumi. Aš mhm. iš tikrųjų to rimtai nepriemėjau, bet mhm. <laughs> net per, per vieną dublį, net išgazdinau na, vieną iš veikėjų, pernelyg aršiai griebdamas į tenais užgerklės, nes tai reikėjo vaidinti. Dublė ir visa kita, procesas pats buvo labai įdomus. Na, nu, ta mano rolė iš tikrųjų Mėnkutė, aš jos rimtai nevertinu, bet kaip patirtis tokia, pabūti vietoj ir uh, supratau, kaip reikia tą daryti. Tai, tai man čia, kai aš kažkokią tai įdomybę atrandu ir įsitikinu, kad jinai man, na, nu, priimtina, aš ją jau supratau, tai aš labai džiaugiuosi. Kaip, kaip lapinas, malosus, tai, ar jūs unerzino uh, Gudrio lapino pravardėje? Štai kažkas iš su šiais bugininku klausimais. Štai suko terzino, nes a, čia buvo sugalvota a, to Svetų sąjungos rinkinės trenerio Gomelskio. Ja, jisai vienam interviu ten su žurnalistais mane taip apibūdino ir... Na, lyg tai prilypa. Mane slip niekas lietuvo nenavadino, bet čia buvo vertimas. Truputį per ilgai, rusiškai tai skambėjo. Ne, lėtuviška. mane paprastai. Aš kadangi tam tikrų periodų žalgirė buvo pats vyriausias, tai mane vadino senukur ir man tas tenkino. Okay. Gerai. Klausė Kristijonas Lotiukas. Kaip jums atrodo dabartinis krepšinis? Dauguma kritikų sako, kad jis labai sušvelnėjo ir nebėra toks atkaklus kaip ir anksčiau. Ačiū, sako jis. Atkaklumą, man atrodo, ir tada buvo pakankamai ir dabar. Dabar pagrindinės pasikeitimo turbūt skiriamieji brožai. Tai intensyvumas, fizinis parengimas, žymiai daugiau fizinio kontakto. Kaip ir bet kuriuo šaku. Taip, tai vienas stiprėdis. Be abejo. Aš nesakau, kad tais laikais, vad, prieš 300 metų... По смыслу Божьей которая дедова, но Baudos linijos, sakykime, buvo tokių. Ir mes šokdavom taip pat, ir bėgdavom taip pat greitai, bet tokie intensyvumo nebūdavo. Aš atsimenu, pirmiausia, kaip Bočiarionis debitavo kažkur Jugoslavijoje, bet kokio lygio tai varžybos, aš atsimenu, bet jis išdaužė tiesiog kažkieno gynybo, tai buvo stebuklas. Jis pirmą kartą, ir tada komentaras sakė, kur jūs įlaikėte anksčiau. Jis buvo žiauriai atletiškas jau tada. Mm, Atleidiškumo, taip, Šarūno niekada netrūko. Mm. Ir, ir jis tą įrodė ir, ir tapo vienu, na, Lietuvoje vienu iš geriausių visų laikų, mhm. Va, šiais laikais to kontakto tikrai nemažiau. Bet man nebe taip įdomu. Visų pirma, kad klubinėse komandose atvažiuoja už žaidžių užsieniečiai, dažnai groja pirmais smūkais. Uh, vis tiek man kažkaip nacionalinio komanda Lietuvos rinktinė yra, na, žymiai arčiau rinktinė, ir čia šventas dalykas. Žinoma, į mūsų lietuvių kontekstą. Žinoma, taip. Ir, ir uh, o, tik tai problema viena, jeigu galiu pratesti, uh, čia netoliu moji praeitį. Dar būdavo ginčio atvažiuos ar neatvažiuos, kažkaip tai į kvietimą atsiliepdavo nelabai nori. Dabar aš manau, gal jau viskai geriau, nes tiek ir sabonės parodė savo poziciją, ir Jonas Kazlauskas, kad vis tik aš visą laiką taip pat už tai, kad jeigu tu gimė Lietuvoje, Lietuvoje tavę užaugino, tu turi tam tikrą pareigą ir duoklį atiduoti būtent tai šaliai. Šio Lietuvo atveju čia net ne tas, čia yra tiesiog tradicija. Nes krepšinis mano giliausių įsitikinimų, labai, labai prisidėjo prie Lietuvos savimonės ir tuo pačiu laisvėjimo. Tai čia yra jau kitos taisyklės galiojo krepšiniui, mano galva. Sakys irgi, jūsų, kaip jūs žiūrite taisyklių pasikeitimus? Aš jums pateiksiu pavyzdį, aš pažįstu žmonių, kurie nežiūri šiandien krepšinio tik tai dėl to kad atsiradusios taisyklės lemia, kad baigiantys varžyboms ir vienai komandai pirmaujant net dideliu skirtumu, ten 5-6 taškai, paskutinės minutės žiūrėti neįmanoma, nes pralaiminti komandą bauduoja. Tik išmetama, specialiai bauduoja, tikintis, kad neimės baudų. Ir visą tai, mano galva, irgi tai sustabdė krepšinio grožį, finalinėmis minutėmis. Ką jūs galvojate? Jeigu komentuoti būtent šios atveju specialių pražangų, tai galima planuoti apie rungtinių pabaigos kitokią baigti. Nes Nėra kito atveju, jeigu tu nebaudosi, kaip sustabdyti laiką, kaip bandyti, na, aš nežinau, psichologiškai spausti tą baudų metiką, kad jis bent vieną baudą pramestų, bet to įmetęs ir dvi, tu gali užpulti sutrytaškių, žodžiu. Bet dar aš, aš, žiūrovui padaro, tarp kitko, ir įdomiau bandymą. Aišku, nabadoka, no gal piktoka, bet... Tai tai aš atsimenu, anksčiau visada tai buvo naudojama. Aš turiu menį, kad tai visada buvo naudojama bauduoti, su, su tikėjimusi, kad atimsi, kad ne mes. Panašiai. Bet aš turiu menį, kad pastarojo metų krepšinis, tas pastarojo metų krepšinis jau kokiu 20 metų turbūt, tai ta, tas dalykas yra užaštrėjęs. Aš tą turiu menį, kad anksčiau, kaip sakant, anksčiau taip nebūdavo tas išnaudojimas. Taip, čia yra rungtinių dalis, kuri turi specialią ir strategiją, čia reikia labai rimtai analizuoti, kiek sekundžių lieka žiūrėti, koks varžovas priima kamelių, kurį baudoti ir panašiai, čia vėlgi labai įdomu, įdomus dalykai. Tarp kitų 87 metų mūsų finalas, CSK, tai buvo... Ir paskutinis, trečiasis. Taip, paskutinis. Tuo tu laiku, reiškia, taisyklės, kaip mm -hmm. jos nebuvo labai geros, ta prasme, kad va, mes laikytom kamelį, nu, mes labai gudriai tą darytom, laikom kamelį, mūsų subaudoja, taisyklės leisdavo nemesti. Tai, va, būtent. Atsisakyti. Būtent. Tai čia nėra gerai, reiškia, tada, kas šiais laikais gali perimti kamelį, o taip lengvai iš rankų. Na, nu, iš tikrųjų, išlaiko tą kamelį ir, ir nėra, nėra šansų nebėra galimybės laukti ant tos baudos prameitymo, mm -hmm. revanšinio metimo ir, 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 ir bandymą iškovoti pergalį tai komandai, kurie atsilieka tuo metu. Ir tada mes laikydavom tiesiog ir, ir, ir mm. jeigu pirmąjį kokiais šešiais taškais lieka trys minutės, mes jau būdavom ramus, kad laimėm. Mm. Tai čia truputėlį vėl netaip įdomu. Bet buvo, kažkada buvo žaid, olimpinės, man atrodo, varžybos kai per minutę su Vietų sąjungai meti dešimt taškų. Dvynis. Dvynis. Tam buvo Belovas ir tam buvo kažkas kitas. 40 taip. sekundžių aš jau atsimenu tos rungtinės ir 3 tritaškiai lėmė pratesimą, per pratesimą laimėjo Musiškiai ir... ir, ir

Gerai, Sergejus Joviš, mes po pertraukėlės pratesim mus. Griežiai pietus. Mes tęsime laidą Griežiai pietus su Sergejimi Joviš. Ir dabar mes perbėgsim greitai klausimus, kuris uždavė jums Facebooko jūsų gerbėjai. Um. Aleksandras Zelenskis klausė, toks klausimas su, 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 su Gudrė Šypsenas, pėjų klausimas Jovaišai, ar yra pagrindo manyti, kad Lietuvoje futbolas numarintas krepšinio sąskaita, ar tai tik eilinė sąmokslo teorija klausimas? Na, tada reiktų kalbėti, kad ir disko metimas, ir čia laikinė penkakavė, viską numarino arba nenumarino. Bet futbolas ne. yra sporto karalius, tai plaikoma pasaulyje. Tai jeigu jie, mes sergam už futbolą, iš tikrųjų aš irgi labai, bet aš taip laukiu ne, ir nesulaukiu, ką žiūrėti Lietuvoje, nu, gal, gal sulauksime. Vienu metu liktai buvo, aš atsimenu smūgis. Krentant žemyn, verčiantis kažkuris iš mūsų iškykęs, iškotams į, į... Jeigu dvi pergalės išėlės, tai jau čia planuojama statyti stadioną. Nu, palaukime iki, iki stabilaus gero žaidimo. Daug dievėjams sėkmės. Na. Modestas Kuždėsys klausė, kokios jūsų įsimintiniausias krepšinio rruktynės, tai turbūt tai Barcelona jūs turite omenyje. Mes užnekėjom apie tai. Ar dar ką nors paminėsi? Na, buvo ir pralaimėtų rungtynių, aš atsimenu, tuometiniam Leningradėmės niekaip negalėdavom laimėti ir, ir staiga pirmavojam trim taškais ir, ir, ir aš paskutinį kamarį išmetu į užiribį, jie įmeta paskutinę sekundę ir laimė. Ir aš atsimenu tą pralaimėjimą, sakykime, kaip skaudus. Gal ne labai reikšmingas, bet... O, o pergrėstai be abejo, tos Barceloninė be abejo. Ir pasaulio čempionate vienu tašku, kai laimė prieš amerikiečius, buvo labai smagu. Klausa, ar jūs įveiktumėte trimą kurtinaitį vienas ant vieno, vienas prieš vieną, dar jūs ten išauskas klausia. Čia labai įdomu, kai aš buvau, na... Brandos amžiaus gal, kur tenais jaunesnis, tai aš jį įveikdavau. Mhm. Paskui kažkur apsilyginom, plakdavomės, maždaug vienas jis laimėjo, vienas ašas aš vienas prieš vieną. Paskui žinoma, kai aš jau truputėlį vyresnis, jis laimėjo. Jis tikrai geras ir atkaklus, ir jis vienas prieš vieną būdavo toksai, na, nu, žaidėjas, kuris nenori pralaimėti ir visokiais būdais bando tave veikti. Tai aš kartais nusispjaudavau galvo, tiek to laimėkiau. Beviltiškas kovotojas, galbūt. <laughs> Uh, Klausa Justinas Silvidas, kaip jūs reagavote į Rolando Kazlo parodijas? Ar manote, kad tai buvo labai tiklu? Aš tiesą sakant, nemačiau nieko. Tiesą sakant, mačiau gal dvi ar tris laidas ir, ir pirmas dvi labai jokiausi. Pas, paskui aš nesupratau, ką ten nori parodyti. Tikrai aš nesupratau. Iš pradžio man buvo žiauriai jokinga, nes, na, nu, aš žinau, kad mano puikius gražius ausis, <laughs> aninčiuose konkurentų nėra, o Vilnė gal vienas kitas. Va, bet bet a, pati tematika, aš nesupratau, ką jie nori pasakyti tuo tekstu. Aha. Klausia Andrius Burškys. Klausimas skamba taip, sakyčiau, gal ne labai korektiškai, bet jis klausia, koks einikis žmogus, kai jis negerai, tiesiai išėjęs į klausėjus. Iš tikrųjų, kas yra su gintarus? Ar jūs jau užsikapstate, ar jūs kaip šis galite apie tai išnekėti? Skaudėti, man gaila apie bendražygį kalbėti ir tokius žodžius, bet tiesiog tenka. Kažkada tai, kai jis buvo pas mus komandoje, tai žinodavom. Sezonas baigėsi, mes truputėlį įsipalaiduojam, jiem per daug negalima, nes kažkaip tai į Alchugolį veikia labai neigiamai. Ir visos tos bėdos, kas čia prisidarė, yra gridai nuo Alchugolių poveikia. O šiaip visi dideli žmonės yra geri. Nuo aš retą sutikau virš dviejų metrų, kuris būtų kažkoks negeras. Aš manau, kad jiem tas ūgis kažkaip sugerdavo daugiau to pykčio ir lygdavo tik tai geris. Gerai, politinės pažiūros, niekas jūs turbūt neklauso, arba bijodavo, arba laikydavo, kad tai nekorektiška. Jūs su jumis viskas aišku, jūs esat konservatorių partijos narys dabar. O Rimas Kurti Naitis, Arvidas Sabonis, Šarūnas Mačiulionis, Valdemaras Homičus, už ką jie balsuoja, kai jie balsuoja? Jeigu jūs galite apie tai kalbėti. Aš galiu atsakyti už Arvidą ir Rymą, tai tikrai jie yra dešiniųjų pažiūrų. Tačiau, sakykime, na, jau čia dabar patvirau turiu. Sabonijai visiškai neparanku būti vienoje ar ten kitoje partijoje, jam, jam geriausia būti neutraliam, grinai dėl profesinės veiklos. Taip, jis gali kalbėti ir su to, ir su manu, nes žinot, jeigu tu būsi kažkurioje tai stovykloje, išjūks toks atspaudas ar... ar Na, santykiai gali pasikeisti, čia suprantami dalykai. Taip, čia suprantami dalykai. Jis įna pareigas tam tik. Gal... Na, maršilonės aš nežinau, čia jo keletas pasisakymų buvo tokių, kurio aš nelinkėčiau, na, kad jisai sakytų, o to labiau ir išgirsti nebuvo labai malonu, bet šiaip tą, ką jisai padarė Lietuvoje per krepšinio aikštelę, tai čia yra nenu, kainai, nenuplaunami ne. dalykai. Gerai, kuo baigsis Ukrainos reikalai jūsų manimo? Ilgas procesas čia bus, tikrai, nes Rusija nenaudinga juos paleisti. Rusija dabar užsėmus platų frontą visame pasaulyje ir jiems visur reikalingi tam tikri svertai, kad įrodyti savo tarsi neva būtinumą tarsi kažkokia tai galybė, didybė, tarsi jie yra na, sutverti tam, kad valdytų ten pasaulį. Žodžiu, jie labai prisirinkė daugius svertų, tokių prikaišiojaminų ir žino, kur kada ką susprogdinti, todėl Ukraina lengvai neatsikvėps. Tuo labiau, kad paskutiniai... Duomenys rodo va, ta, mūsų, mūsų Lietuvio buvusio ministro atsistatydinimas, tai rodo, kad pas juos ir viduje ne viskas tvarkoja. O jeigu komandai blogai, tai žinokit, rezultatas visada bus prastas. Klausimas, kurį aš užduodu kiekvienam mano įdomiu svečiui. Ar labai liūdite, kai važiuojate žaliųjų tiltų ir nematote skulptūrų, kurios yra nuimtos jau? Ne, aš tada labai pastebėjau, dabar jų viso nėra. Atkreipdavau dėmesį tik tada, kai kažkas tai viršoje ir dviejai atsirastavo. Mm -hmm. Bet aš tikrai nesu šios simbolius ir kad jie būtų lygiai. Tikrai man jie nereikalingi. Ne jie kūrė Lietuvą jie ne, ne jie ir kurus. Tai kam jie turi stovėti? Ir paskutinis klausimas. Ar turit ginklą saviginai? Galėtumėte atsakyti. Taip, turiu ir žinau, kad blogo atveju žinočiau, kaip jį panaudoti. Ir tada visai, kad jau toks trumpas esu šiuo klausimu, visai paskutinis klausimas, kas bus Amerikos prezidentas? Nenorėčiau karksėti. Karksėti, bet aš kažkaip tai už moterį šį kartą. Amerika labai įdomi šalis. Pasirinko, na, jo daudį. Tai dabar gal jau moteriai eilė, jie vis kažkaip tai nori įdomesnių potyrių. Na, ja. taip. Ir aš nežinau, man Hillary Clinton, jos, jos pasaulyje žiūra visai patinka. Daug dieviai sveikatus. Aš su jumis visiškai sutinku šito klausimu. Sergejus Jovolai, ačiū Jums. Labai aš dėkingas esu, kad atėjai, buvo iš tikrųjų labai įdomus pokalbis. Malonu buvo su jumis, geri klausimai ir, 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 ir šitų. Stengiamės. Iš, iš Facebooko. Gerai, ačiū visiems, kas klausė ir mes atsisveikinam. Iki visiems. Iki. Jūs klausotės žinių radio.